Kviečiu visus į renginį. Birželio mėnesį arba kitą kažkokį iš tų visų likusių mėnesį. Pradžioj, gal mėnesio, gal gale, gal vidurį, aš nežinau. Kas bus iš atlikėjų, aš nežinau, ar būsiu. Bus be manęs, nežinau, kas dar bus. Pradžia, negaliu pasakyti dabar, kada yra pradžia. Įsikviečiam. Pirkite bilietus, prie durų išaiškės atėjus, ateikit, susisakykit bilietus iš anksto internetu. Websaitu www.google.lt ir ten įvedam į... Aš tiksliai nežinau, ką reikia įvesti. Koncertas 2015. Taip vadinsis mūsų renginys, koncertas 2015. Visi kviečiami yra. Visi bus.